Žinoma. Žinoti kaip. Dabar klausimas jums visiems. Ar dabar jūs gaunat tas žinias konkrečiai, kurios padės jums pasiekti jūsų svajones? Nu, paskutinis šis metas. Kiek iš to, ką jūs išmokot ir kiek mokinatės, procentaliai yra tos žinios, kurios padeda jums pasiekti jūsų svajones. Nu, kam yra 100% pakankamai? Sakau, va čia viską tą gaunu, būtent artina prioritės, nu, padedama prioritėti prie mano svajonių. Štai kur problema, visi pradeda mokintis aukštoje, nemasimokinti. Iš šito gyvė yra nei šito, visiškai nėra jokio supratimo. Mokintis, atdaryti, atbendrauti, žiūrėti YouTube, ir tada turi būti vienintelis tikslas. Gauti tą informaciją, tą žinias, metodikas, technikas, pagalba, tik tai tas, kurios padės man priartėti prie mano svajonės. Va jums sėkmės formų. Kaip nekeista, 99,999 žmonių daro ne taip. Poniškai, ne? Pažgi nemeluoju, statistika tokia. Nes jeigu išeisim į gatvę ir paklausiu žmonių, kuris gyvena savo svajonių gyvenimą, tai turbūt 110% sakys ne. Nes tai 10, kurie virš, tai dar pasivys ir sakys, o kodėl tu klausi, man dar ką nors nesupiks ant jūsų. Ir va šitą formulę, jinai įstrindžia viską. Suprantat? Ir čia labai svarbu, nes tai nulems jūsų gyvenimą. Nes metodikų tiek, kaip galima gauti. Pavyzdžiui, žmogus, sako, nori gyventi bet kaip, nenešia kaip atsakomybės, arba būti socialiniu parazitu. Socialiniu, tai yra gauti kažką išmokas. Jam nereikia nei vertybių savo tikrinti, nei knygų skaityti, nei video žiūrėti. Kam? Bet jeigu jūs norite daugiau, jūs norite daugiau, kad taip jūs nesidėtų, bet dar neklausytumėt, reiškia, jūs reikia susifokusuoti, kad gauti kasdieną tik tą informaciją ir žinias, kurios padės jums pasiekti jūsų svajonės ir tikslus. Ir kiekvieną rytą uždavinėti klausimą, kur uždavinėjo aš savo. Ar aš esu ten, kur noriu būti, ar aš einu ten, kur aš noriu nueiti, ar aš gaunu, žinau, suprantu tai, ką man reikia žinoti, kad aš nueičiu ten, kur aš noriu nueiti. Įsivaizduokit, kaip sudėtinga. Ar neįsivaizduokit taip gyventi. Jūs maždaug bandykit pajūs, kaip gyventi visada nuolatos. Ateina kokius atsakymai, tai čia kaip nežmogiška, ne, tai kaip čia galima, tai kaip robotas, taip toliau. Ne, čia tik tiesiog mūsų taip išmokino, kad žmogus įvairus, jis va toks.